Valdas Rakutis. Sveikas. Aš downgradinsiu, sakyti, atsiprašau. Aš tos kėdės negaliu pakelti, jo, tau tos nusileisti. Jinai yra kaip šitas, aš niekada nesuprasdavau, tu man paaiškinti. Kaip šitie ISU, samochodinė ir artilerijska ustanovka, arba ten tie pancer, tie... sveiki visi, atsiprašom, kad nepasirakau. Ten tie pancer jagt, tie be bokšto. Ir ten kyšo pabuklas tankų medžiotojai. Kaip jie ten prisitaiko? Ta prasme, tas pabuklas, tu turbūt turi kažkokį liuftą, ne? Nu kaip, vienas dalykas, kad jų pagrindinis uždavinys yra iš esmės parama reiškiasi kažkokiem pėstininkam, nu, tai ten nebūtinai labai tiksliai su jo šaudyt, maždaug kita pusė. Kitas dalykas yra, jie sugauna stiprumą dėl to, kad bokštas yra silpnoji vieta. Pavyzdžiui, yra, nu, bokštą nulupt gali, ten didelė sprogimo banga nulupo bokštą. O ten yra tos skylės ir tokiu būtų gauna stabiliau ir gerokai pigiau. Nes tas sukiojimosi mechanizmas jisai labai daug kainuoja ir svorio prideda. O čia padarytų tokia geležinį siluetas. Geležinį grabą, jo, geležinį grabą turi ir viskas. Nu tai jo, kaip seniau reiškia laivai tenai būdavo irgi, kad laivas suka, o ne patranga. Nu čia tokių, žinai. Monitorius šiandien vos ne, ne? Monitorius, man atrodo, sukiojosi bokštai. Okay, okay. Bet buvo tokių dalykų. Tai va, nu arba lėktuvų kaip skrendi. Taigi ne kulkos sukioji, lėktuvą sukioji. Taip. Nu tai va. Bet jeigu tu sėdi gale. Nu tai jeigu gale, tada turėlis. Su atsigulės, kaip, reiškia, tie piešiniai, kur yra ten Flying Fortress, o ten galinis šaulys. Aš, man tai klaustrofobinių momentų būtų baisių, aš ten negalėčiau. Susirangęs ten ir ten tie du. Kaip gulint pilvo ten kiti, kur būna pačioje, kur tie kulkos, tai ten... Ir šiaip, žinai, kažkaip pasižiūri tos filmus, atrodo, kaip jie ten patogiai sėdi, Jėzus Marija, ten minimaliai komforto. Ypatingai sovietiniai technikai. Dieve, ten nieko. Aš atsimenu, kaip pas ten tankos, žinai, ten tos atsidėdavai. Nu tai, kai jisai stovi, tai lyg tai nieko įsirangai, bet kai važiuoja, tai viskas ten juda. Tai jeigu tu be to šalmo, tai vis tiek kur nors tą galvą jungi ten į kažkokį kraniuką, žinai, ir ten Jėzus Marija. Tai mus ten, kaip tokia, žinai, vadinama apkatkė darydavo, žinai, tai tada ir varo maksimalaus greičio, ten maksimalus greitis 56 km. Bet ten, žinok, skraido visi. Be hidropneumatikos, kur čia taip paleiks? Nu, jo, tai, žinai, dar jeigu moka žmonės važiuoti, tai nieko, nes ten matai, kadangi tos mūsų BMP buvo trumpos, tai jos, žinai, labai sviruoja pirmin atgal. Tai jeigu ten kas nors į kalną pagazuoja, o nuo kalno pastabdo, tai ten, žinai, visas laksto, kas moka, tai, žinai, tas išlygina, tai tada geriau važiuoja. A tu žinai, kad sovietiniais laikais, kada prieš pat byrant sąjungą, ten 91, vadinkim, paskutinė tanko modifikacija buvo planuojama padaryti tokį atskirą terpę, kad primintų vaikystės kampą ir ten buvo druska arba salietra kalio, kad ten kelinio pastovėtų, kad štuk žaizdį maslom nekazalas. Jokauju. Gerai, mes šiandien temą turim kokią. Labai nu, šiandien, jo, šiandien buvo konferencija ir tiesiog, žinai, ten ta konferencija buvo, nedaug ką galėjau ir pasakyti laiko, mažai buvo, tai 30 metų Lietuvos Lenkijos sutarčiai. Tai sutartis yra toks esminis pokytis ir keista, kad Lietuvių beveik nebuvo toje konferencijoje, nors turėjo būti ten kaip ir nemažai. Aha. Tai va, bet nu, tai svarbus dalykai. Aš matai, su Lenkija tose santykiuose stipriai dalyvavęs nuo kokių 93-94 metų. Ir man tai labai rūpima tema. Aš neveltui daug apie tai ir sukalbės, ir rašęs, ir tą knygą mes niekaip ten neišleidžiam, bet jinai yra nu, ten didžioji dalis jos parašyta. Ir tai yra mums labai svarbus klausimas ir tiesą sakant, dabar paskutiniu metu atsirado visokių naujų dalykų, žinai, nu, kurie taip jau nu, sukelia tokia kažkokia tai kontroversija ir ta kontroversija jinai nėra gera. Ir mano supratimu taip yra todėl, kad žmonės vieni kitų nepažįsta. Tiesą sakant, lietuviai apie lenkus žino mažai, lenkai apie lietuvius iš vis nieko nežino. Nu, aš nekalbu apie lenkus, kurį Lietuvoje gyvena, tai čia viskas aišku, bet aš kalbu apie Lenkijos lenkus. Tai kad rasti žmogų, kuris, pavyzdžiui, gebėtų bent lietuvių kalbą žinotų, tai yra labai mažai tokių žmonių. Yra jų, bet jų labai mažai ir jie tiesiog nežino, kaip mes gyvenam. Ir, nu, ten, žinai, kaip ten prisimenu dviračiais važinėjom ten po Suvalkiją, tą lenkiškąją, žinai, tai troki Vilnių ant kiekvienos parduotuvės ten visi važiuoja, žinai, bet jie, pavyzdžiui, nu, tai aišku, ir į Kauną atvažiuoja turistai ir visur kitur, bet jie dažniausiai, jų gidai irgi lenkai yra. Mhm.
Ir jie tokie vat, gyvena tam savo pasaulyje. Aš sakau, ką daryti, aš mačiau dokumentiką, kaip kur pabėgęs iš Šiaurės Korėjos korėjietis su žmona, nu, jiems pasisekė, žinai, jie gyvena Pietų Korėjai, ir jie siunčia į Šiaurės Korėją, žinodami, kad srovė nuneš plastikinius butelius su ryžiais ir biškį dolerių įdeda. Tai aš turiu tokią pačią idėją, tik tai ne ryžius lenkams, jis to užrašus apie mus, kaip mes gyvenom. Tu vieną bonkę nusiusi, aš vieną bonkę, žiūrėk, jau geriau žinosi. Bet bonkės gal kitam geriau reikalui panaudoti. Bet iš tikrųjų žinučių tai reikia, nes tikrai labai ribotas suvokimas. Ir pavyzdžiui, kada jeigu lietuviai žinotų, ką lenkai galvoja apie istoriją, apie Lietuvą, tai jam būtų didžiai nustebę. Aš kažkada tai pasakojau, mūsų yra tokia organizacija, kaip ten Vilniuje, man atrodo, vadinasi. Yra tokia tikrai taip. Jo, nu, tai ten užsiima lietuvišką veiklą ir aš tiesiog pasiūliau jiems tokį pranešimą, kodėl Lenkai Vilnių laiko savų. Uh-huh. Ir jie, žinok, jie sutiko. Tai, nu, labai gerai buvo. Jie sako, mes niekad nepagalvom, kad jie, kodėl jie taip galvoja, žinok. Okay. Dėl to, kad labai skiriasi požiūrį į daugelį dalykų ir, pavyzdžiui, lietuviai apie Lenkų požiūrį lietuvis irgi nelabai daug žino. Tai aš manau, kad šitas dalykas nežinojimas, jisai skatina gyvenimą stereotipiniais dalykais ir tada remiantis tais stereotipais yra vykdoma politika, kuri sukelia, nu, ne tą, ko gal reikėtų tikėtis. Mhm. Ir dėl to nesupratimo nevyksta rimti procesai. Taip, bet aišku, aš šiandien nelabai ten turėjau galimybę apie tai daug kalbėti, nes reikėjo kalbėti vis tiek apie tos pozityvus dalykus, kokie buvo. Tai aš galvoju, kad dabar mūsų klausytojam tai yra tikrai susiję su karo istorija ir tai tikrai gali būti visai įdomu suprasti tą mąstymo būdą, kaip ten kas yra. Tai nuo ko pradėti? Nuo Lenkų ar nuo Lietuvių? Pagal abėcėlę Lenkai. Lenkai. Tai va, tai Lenkai turi tokį supratimą. Aš bandysiu jį kažkiek iliustruoti. Jie įsivaizduoja, kad tas mūsų abiejų tautų respublika, kurią mes visi žinom, kad tai yra abiejų tautų respublika. Jiems yra griežtai Lenkija. Jiems yra pirmoji Lenkijos respublika. Taip. Va taip jinai vadinasi. Žodis pirmoji, tai ten lietuvių nėra tam pavadinimą. Tiesiog pirmoji, o pavyzdžiui, lietuviams pirmoji Lietuvos respublika yra ta, kuri buvo tarp 1920 ir 40. Tai Pakso partija tokį šūkį metę, neišmanydami istorijos, nes techniškai mums pirmoji respublika irgi buvo toji. Bet mūsų galvose to nėra. Mūsų galvose to nėra, nes čia yra tiesiog prastas istorijos žinojimas. Taip, bet ten reiškia, kas gaunasi. Kadangi tai yra pirmoji respublika, paskui ją ten užpuolė trys blogiečiai, rusai, prūsai ir austrai, reiškia, ir jie ten patenka į tokią neaiškę būsą. Bet tam visam regione, tam lenkiškam gabalė, jisai iš tikrųjų turėjo nemažas autonomijas, ypatingai rusų dalyje ir ypatingai po Napoleono karų. Mhm. Aleksandro pirmojo laikais buvo pagimdytas daiktas, kuris nusi Lenkijos karalystė, taip jinai ir vadinusi, ir jinai turėjo savo konstituciją. Mhm. Ir jinai turėjo netgi savo karalių. Tik tai jų karalius buvo Rusijos caras. Bet kadangi Rusijos caras, aišku, ten negalėjo sėdėti Varšuvo ir Peterburgė, tai jisai atsiusdavo vietininką. Tai vat jo vietininkas buvo jo sūnus Konstantinas. Mhm. Tai vat toks yra, reiškia, tokia santvarka. Ir vienos kongrese buvo įrašytos tos konstitucinės normos. Kitaip sakant, šitą dalyką jau nustatė tarptautinės sutartys. Mhm. Tai dėl to Lenkija, jinai kaip ir gyveno gerai, turėjo savo vyriausybę, turėjo savo kariuomenę. Kariuomenė naudoja Napoleono laikų uniformas, mhm. nes iš ten ir padaryta buvo jinai, iš tų visų dalinių. Ir jie tai naudojo prancūziškus statutus. Nu, ta prasme, ten nebuvo Rusija, tikrai to žodžio prasme. Ir Rusija matė, kad ta Lenkijos karalystės kariuomenė bus jų europinė kariuomenė ir galbūt kažkuri prasme pagal jos modelį kur savo kariuomenė. Taip buvo sugalvota. Na ir jie tada manė, kad ta Lenkijos karalystė, tai čia yra Lenkijos valstybės kaip ir tokia užuomazga ir anksčiau ir vėliau pavyks susikariauti. Nu, bet žinai, ne taip paėjo ir gavosi taip, kad kilo tasai 30-31 metų sukilimas, kurį mes vadinam 30-31 metų sukilimas. Žinai, kaip lenkiškai tas vadinasi? Lenkų rusų karas. Vojna polsko rusyjska. Ir jie tai yra karas, nes jie buvo valstybė, karalystė taip. Pradėjo karą su imperija. Taip. Ir ten dėl to, reiškia, jie ten, kaip jie ten žiūrėtų. Ir dar jie vadina kitų pavadinimų, jie vadina lapirčio, reiškia, sukilimas. Mhm. Irgi. Va, du pavadinimai tam visam daiktui. Na ir jie ten tą karą pralaimė, natūraliai netenka realiai tos autonomijos, reiškia, ir visa kita. Na ir jie tada sako, atėjo, dabar jau labai liūdna.